Žinote, kad per speigus medžio kamienas toks pat šiltas kaip ir vasarą? Netikėtai klausia kiekvieną dieną, taip pat mankšta miške pradedantis Rimantas Bagdonas. Jau kelis dešimtmečius kas ryt prie šito beržo atsispaudimus darau. Net per didžiausius šalčius pirštinių nereikia. Šypsosi vienintelis Lietuvoje imtynių pasaulio čempionas. Pagal įrašą pase jau 80-metį perkopęs. Pagal gyvenimo būdą net per pus jaunesnius energiją pralenkiantis. Kai aš pas jį atvažiuoju, tai mes iš ryto gal bėgam prie ežero pabėgioti, pasportuoti. Kiekvieną rytą dar mėgstu pabėgioti, ypatingai prie žaliųjų ežerų. Padarau mankštą, jeigu oras geras nusileidžia, dar paplaukia apie 400-500 metrų. Gyvenu savo malonumui. Jisai nežiūri tikrai nei pasą, nei per daug, nei kalendorius, gyvena ta dėda, džiaugiasi ir leidžia džiaugtis juo kitiems. Jis gyvena prie žalių ežerų ir aš atvažiuoju ten į sodą. Mes einam pasivaikščioti, aš turiu trasą, nes kadangi kada ir įtemptą darbą dirbdavai, tai savaitgalį stengdavaisi išvažiuoti kažkur į mišką. Žinot, aš prie žalių ežerų turiu dvi trasas. Viena trasa yra 7,6 km iš Matarės, kita 10 km. Ir mes su juo einam pasivaikščioti, pasikalbėti, pažiūrėjau. Žinokit, ne vieno karto neišgirdau, kai jis pasakytų, žinot, algi gal šiandien esu pavargęs, gal tą trumpesnę trasą pasirenkam. Ir žinokit, ne vienas žmogus su manim vaikštėjęs prie žalių ežerų, ir jaunesnė, ir mano amžiaus. Tai pabaigoje sakydavo, nu dar pabaigoje trasos dar reikia tokį kalnelį užlipti, nu sako, jau čia jau tikrai nuovargis yra, bet iš jo, nežinau, visai nesenai, čia mes tikriausiai prieš 3 savaitės jiems, tai aš juokiausi, sako, tai gal einam dabar šituo keliuku trumpesniu prie žalių ežerų, kur yra betoninė laiptelė. Sako, šiandien dieną suskaičiavau, jų yra 161. Pavydėtinus yra sveikatos žmogus, jėgos ir vidinės dvasios. Vienu metu ten sustikdom krepšinį, tokia mūsų grupė buvo. Po to išsiruošę baseiną pasistačiau, sako, Rima, tik baseiną paplaukęs. Tai vis ruošiasi jisai. Tai vat jisai vienišis, laksto vienas dažnai labai. Arba kiekvieną rytą turbūt kaip būna. Sportuoja, reiškia, jam čia draugysčių nereikia. Sakau, Rima, cigarą surūkim? Surūkom, ne. No, vat, Coca-Cola lašelį, taip. Tai, sakau, taigi sveikas, prieisi per 100 metų, ką darysi. Jo mama labai gražu amžiaus buvo. Jo mama Amerikai buvo ir buvo atvažiavusi į Lietuvą. Ir mes nuėjome į Vilniaus restoraną. Ir užsisakėm valsą ar kažką tą pašokti. Ir mes pašokam, mama sako, nu, kaip sunau aš, viskas, jau metus, jie turbūt buvo apie 80. Kalbiškai mažiau, 75, neskaičiau, sakau, žinoma, mama, buvai Sibire, ten dietinės maitinimas, oras geras, o jį prabuvo 23 metus. Tai sakau, tai tu atmesto 23, tai tu dar jaunuolėsti. Tai aš skaitau, kad aš prabuvau 14 metų Sibire, maitinaus labai, dietinės maitinimas, geras oras, tai tie 14 metų reikėtų atmesti, tai todėl šiandien aš galiu pasakyti, kad galiu viską padaryti, ką jaunuolis, nes sportininkas iki 30 metų tą patį. Kaip atsidūrė Sibire, Rimantas Bagdonas žino tik iš mamos pasakojimų.
pats tuo metu dar poros metukų te buvo. 1938 metų kovo 25 dieną gimęs Rimantas, jauniausias prieš 8 metus susituokusių mokytojų, Petronėlės ir Kazimiero vaikas. Kai susilaukė sūnaus, šeimoje jau augo 2 sesutės – 6 Julija ir 4 Nijolė. Tėvai turėjo beveik 30 hektarų žemės. Abu mokytojavo pradinėje mokykloje, neblogai uždirbo, draugė sudėjus daugiau nei 500 litų. Tačiau šeimos gerovė ir ramybė truko neilgai, iki sovietų okupacijos. Kazimieras aktyviai dalyvavo Šaulių sąjungos veikloje, tad bijodami represijų jie pakeitė gyvenamąją vietą. Mama liko Manikūnų mokyklai dirbti pastoviai su vaikais, o tėvas su vyresniam seseriam, tai būdavo su Valkyje, ten pabūdavo 2-3 mėnesius, paskui pervedėjo į Žemaitiją, nu, aš suprantu, kad turėjo ryšio su Šiaulių vadais. Va, ir kodėl taip tėvai nusprendė, pagalvojo, kad jeigu mažas vaikas, o man tada buvo turbūt 1,5-2 metai, kada jis slapstėsi, kad su mažu vaiku neištrems, nepaims, nesušaudės. Bet tėvai apsiriko, kada turbūt 10 birželio 1941 metais pasirodė mūsų gyvenamai vietoj kariškiai, areštavo mamą, mama paėmė mane ir pasakė, kad ją suimu, todėl kad neranda jos vyrą, kad jį išduotų, kurioje vietoje jį randasi. Ir kaip mūsų suimė 10 birželio, tai nieko pasiimti negalima buvo, kaip su vaiku jie stovėjo, taip į Biržus, iš Biržus 14 birželio mūsų vagoną iš Naujos Vilnios ir ištrėmė. Petronėlė su sūneliu Sibirą pasiekė tik po 3 mėnesių. Pirmiausia, jie buvo vežami įsigandusių žmonių prigrūstame traukinio vagone su užrašu Lietuvos tėse ir jų atsisako. Vėliau plukdomi Obės ir Tyšiaus Andarmos upėmis. Kita pusė šeimos nuo tremties išsigelbėjo, liko Lietuvoje. Tėtis su seserim liko čia, o po 7 dienų prasidėjo karas, atėjo vokiečiai. Ir tėvas po kurio laiko tapo mokyklo inspektoriumi Lietuvos valstybei. Paskui jau, kada tarybų valdžia, jie vokiečiai traukėsi, artinėsi prie Lietuvos, tai jis dar vyresnė mano seserį paliko Mauručiuose, o su jaunesnė išvažiavo į Žemaitiją į Raseinius. Raseiniuose jie karas, jis tada pasitraukė į Vokietiją ir buvo Oldenburgo lietuviškos mokyklos vice prezidentu iki 49 metų. Iš ten jau persikėlė Ameriką, nelengva buvo, nieks jo čia nelaukė, jis skirta taboką, paskui dirbo fabrike, žinot, neinteligentiški darbai buvo, bet kaip ir visi lietuviai, suvalkiečiai, prasimušė, susitaupė, sesuo baigė architektūrą mokslus ir tėvas turėjo nedidelę aukso dirbinių parduotuvę, bet jį 2 kartus apvogė, kada 3 kartą apvogė, sakė, jau daugiau ir išėjo į pensiją. Vyriausia Rimanto sesė Julija Lietuvoje priglaudė tetos, tėvo seserys. Ji užaugo, ištekėjo ir senatvė sulaukė Mauručiuose. Rimantas su mama kabinosi gyvenimą Sibire. Tomsko srityje dar už 500 km į šiaurę. Iki 52 metų namus atstojo tiesiog medžiais apdengta duobė. Nors nuo spalio iki gegužės šaltis siekdavo 30-40, o kartais ir daugiau laipsnių. Jie dirbdavo lesapavau vadinamas ir malkų plukdėme, o žiemą pjaudavo rastus, todėl kad toj vietoj, kur mes buvom, ten nebuvo laukų. Ir jau vėliau aš atsimenu, kada man buvo 10 metų, tai atsirado traktoriai ir tos kedurus, aš kabindam tokius linus prie traktorius ir tą kedurą nutraukdavo. Maisto beveik nebuvo. Visi vyrai išmirė nuo bado. Atsimenu, kad geriausias maistas, jeigu pavasaris ateidavo, tai buvo balandos riba. Ką mes ten tos duonas gaudom, negaudom, aš negaliu pasakyti, bet pradėdavo aukti agurkai nedidelį. Tai mūsų ten visais agurkais maitindavo. Tai aš dabar prie šviežią agurką kažkaip tai nelinkęs. Nu, žmonės iš bado mirė.
pasakysiu, kaip būdinga visai rusų tautai, aš nesakau apie vyriausybės ar panašiai, bet jie, jeigu vaiką maitina, tu užėjai pas jį kažkas, tai suprantant, ten sriubą valgo ar ką, jeigu neliko tos sriubos, suprantant, tai vis tiek tam užėjusim, jeigu vaiką pasodinsi, pavalgytins. O jau po karą, kada 47-8 metai mes pradėjom gauti siuntinius iš Lietuvos, aš pirmą kartą pamačiau duoną baltą, pirmą kartą obolius džiovintus, pirmą kartą garilašinius valgiau lietuviškus ir todėl, kad ten, kai atsimenu jau po karo, tai jeigu kas išaugindavo, iš Lietuvių ten buvo kokios 5 šeimas mūsų toj vietai. Tai tą paršiuką papjaudavo ir pasidalindavo, visi ten vieną balių padarydavo ir to pasibaigdavo misiškas. O kad jau siuntinius gaudom, tai žinoma ir komendanto, net mama nunešdavo palkį ten, nu palkį atpjaudavo, nunešdavo komendanto, todėl kad kiekvieną savaitę reikėjo atsižymėti, kad tu nepabėgai niekur. Nuo 16 metų Rimantui būtų reikėję kiekvieną penktadienį pas komendantą lankytis pačiam. Tad jiedu su mama nusprendė, kad sūnui reikia bėgti į Lietuvą. Mama įdėjo šiek tiek maisto, pinigų bilietui, tik šiukštų netiesioginiam. Iš karto suseks ir gražins atgal. Rimantas pasiėmė vienintelį dokumentą. Pažymą išduotą prieš 7 klasę, kurioje buvo parašyta tik pavardė ir gimimo data, bei nediduką peilį. Vienintelė, ko aš bijojau, tai meškų. Pasakysiu, aš neprus buvau fiziškai. Tai, kad pradėjau dirbti vasarą nuo 14 metų, įkraudavau maišus po 50 kg, daug labai, mokykla buvo 7 km nuo tos vietos, kur mes gyvenam. Tai atsimenu, slidės susidėdi, bėgi, kojas bailo, kai kokie suplyšę buvo, tai užsidėdavau ant kojų, tai 45 laipsnių reikėdavo eiti į mokyklą dar. Tai pastatai prie kėdero. Slidės bėgė slidžių iki mokyklos, paskui bėgė pasiėmė tą slidės ir jau peršliaužė su slidėm iki namų. Tai vat pas man tokia baimė buvo, kad neužpuldu mešką. Tai aš turėjau tokį peilį, nes eidavau kelių iki Andermos upės. Per Andermą atplaukė galaivėlį nedidelį. Aš ėjau apie 5 paras per taigą. Mašinas, sakysim, važiuodavo. Būdavo, kad tos mašinas kuriandama čiūročkinam, briketai iš malkų padaryta, tai įmetai jos labai iš toli būdavo girdėti. Jeigu mašina važiuodavo kur pro kelią, tai aš tada į mišką nueidau, pasislėpdavau. Dar beveik savaitę Rimantas nedideliu laiveliu Andermos upę plaukė iki Tomsko. Vėliau traukiniu važiavo iki Zlatousto, kitų pasiekė Maskvą, o galop po 1,5 mėnesio atvyko į Kauną. Mama už tai, kad sūnus pabėgo į Lietuvą, pridėjo dar 5 metus tremties. Į gimtinę jis sugrįžo tik 63-aisiais, po 23 metų. Rimantas apsistojo pas mamos brolį Raseinių rajone. Tik iš maldaknygės Sibire lietuvių kalbą pramokusiam jaunuoliui mokykloje teko gerokai pasistengti. 55 metais aš baigiau Vadžgirio vidurinę mokyklą. Nu, galėčiau kaip anekdotą papasakoti, reiškia, nu, žinoma, aš gramatikas labai blogai, nu, nesimokiau niekart, per vienus metus neišmoksi lietuvių kalbos gramatikas, tai man direktorius, kada buvo egzaminą reikėjo diktantą rašyti, tai davė nusirašyti. Tai, reiškia, kūrinį aš parašiau, man atrodo, 22 klaidas padariau nusirašydamas. Bet nežiūrėti, įvertinė mane trejetuko, kiek atsimenu, ir aš tas 7 klases baigiau. O kada baigiau 7 klases, aš kažkaip tai jau pagalvoju, kad visi kaime gyventi, kad greičiau mane čia irgi suras, kad aš pabėgęs. Dar ir metai nepraėjo pilnutindai. Padariau paslaugą giminėms, šyptelė Rimantas. Įstojau į Politechnikumą Vilniuje. Jiems nebereikėjo bijoti, kad mane suseks ir kas kelis mėnesius kilnoti iš vienos vietos į kitą. Vilniuje jau gaudavau 40 rublių stipendiją, tačiau pragyventi iš jų bendrabutyje buvo labai sunku. Pagalbos ranką ištiesė buhalteriu dirbęs dėdė. Jis leisdavo sūnėnui kartą per dieną iki soties prisivalgyti ir net padovanojo naują paltą. Labai geras žmogus buvo, man padėjo net vienu laiku, sako, Rimantai, matyti, aš tam apsirengęs nelabai, kaip po Sibirą po giminių buvau. Sako, aš nusipirksiu naują paletą, iškia, tau atiduosiu seną. Tai aš labai laimingas buvau, džiaugiausi, kai jis mane atiduos.
Tai kada nusipirka, pasakė, žinai, kai imsiu tą naują paletą, žinai, aš pavaikščiu su senu paletu. Besimokant politechnikume, Rimanto gyvenime atsirado ir sportas. Tvirtas buvau prisimena. Pakvietė lankyti bokso treniruotes. Mane pakvietė pas trenerį Katylių. Ir mes su ten būsimu tokiu garsiu imtynininku Ladeta lankėm treniruotės. Aš pasakysiu, man kas gal boksas pats nepatiko, bet man patiko labai boksininkų judesiai. Ir aš paskui ilgą laiką, kada jau Lietuvos rinktinė, Lietuvos tarptų spartagedą viską. Ir prie Spartako bendrabučio už Vilnelės treniruodės Murauskas, Juškienas, Šocikas, nu, jaunesni ten Tamulis. Aš visą laiką žiūrėjau, kaip jie juda. Ir visą laiką jam paėdėjo, kai jų judesiai neblogesni buvo negu pas balerinas. Po poros mėnesių treniruočių Rimantas Bagdonas dalyvavo ir pirmose bokso varžybose. Treniškai tėvai sako, tai jūs boksukitės tik kairiam rankom, jau dviem, tai jūs nesimuškit, nes viską. Nu, man pasirodė, kad gerbiant Saladėtą kažkaip tai mane mušo, jau kaip kriaušė, suprant, iš dviejų rankų, o aš kodėl tai su viena ranka. Nu ir mes ten susimušėm, mane diskvalifikavo. Žinoma, buvo nepasiruošę, netechniška, niekam atėti, aš ir daugiau to majavau, bet sakau, už nepasiruošimą. Mane diskvalifikavo, to varžybas baigėsi, bet iš tikrųjų man davė gromotą, kad aš užėmėjau antrą vietą, o Ladėtą pirmą vietą. Bet tuo laiku, aš jau minėjau, kad treniravosi pas Misiūrą Michailą Palytočią, Remeika Vaclavas, toksai, kuris buvo jau tris kartus Lietuvos čempionu. Jis sako, oi, tu toks stiprus, viską eina imtynės, pažiūrėsi, supranti. Vos po kelių treniruočių treneris Rimantą Bagdoną įvertino. Davė treningą su užrašu Lietuva, maitinimo talonų į Naručio viešbutį. Tuomet dar ne restoranas buvo, o valgykla. Labai greitai atėjo ir pirmosios pergalės. Jau po 4 mėnesių, gegužės mėnesį, buvo Lietuvos pirmoji tautų spartakiada. Į mane įstatė sunkiam svorį, aš tas svėriau labai mažai ir matyt nebuvo ką įstatyti. Ir aš nugalėjau du priešininkus, kurie jau treniravosi 3-5 metus Lietuvos čempionai, vis galvoju. Ir dabar galvoju, ko jie tie nusimnėjo, jeigu vaikas ateis po 4, nu, daugiausia 5 mėnesių gali nurungti vyrą, tai reiškia kažkokį tą gabumą treneris pamatė manyje. Talentingo jaunuolio meistriškumas augo labai sparčiai. Grūdino kovos įvairiose respublikinėse varžybose Spartako pirmenybėse. Septynias dienas Vilniuje rungėsi geriausi šalies Spartako jaunieji laisvųjų ir klasikinių imtynių mėgėjai. Varžybose dalyvavo 18 komandų. Klasikinėse imtynėse viską nulėmė jėga, ištvermės, staigumas. Kovoja sunkia svoriai. Nugalėjo Grigorijus Lebedenka. Šiam jaunuoliui tik 20 metukų. Mūsų respublikoje klasikinės imtynės kultivuojamos neseniai, bet jau yra gerų atletų. Varžosi pusunkės svoriai. Neseniai sporto meistro normą įvykdęs imtynininkas Rimantas Bagdonas susitinka su Aliku Arimišviliu, jis apačioje. Nors klasikinės imtynės Gruzijoje ir skaitomos nacionaliniu sportu, Arimišvili aiškiai pasuoja prieš Bagdoną. Pergalė užtikrinta. Bagdonas taškai įveikė priešininką ir užėmė varžybose pirmąją vietą. 56 metais 18-metis Rimantas jau dalyvavo tautų spartakiadoje Maskvoje. Burtai buvo negailestingi, suvedė su dviem olimpiniais čempionais. Sportas tapo pagrindiniu jaunuolio pragyvenimo šaltiniu. Tad iš politechnikumo, kuriame buvo daug matematikos ir braižymo, jis sugrįžo į vidurinę mokyklą. Kai baigė dvi paskutinės klases, Lietuvoje tarp imtynininkų buvo jau ryškus lyderis. Sovietų sąjungoje greta prizininkų trejeto, ketvirtas. Ambicijų buvo daug, bet siekti sporto aukštumų teko negimtinėje. Rimantas Bagdonas buvo priverstas palikti Lietuvą antrą kartą. Vėl ne savo noru.
Sažiningai biografiją surašiusio tremtinio nepageidavo ne tik tuo metis kūno kultūros institutas, bet ir jūreivystės mokykla. Tuo tarpu Maskva, Leningradas, dabartinis Sankt Peterburgas, Kijevas viliojo net be stojamųjų egzaminų. Bagdonas pasirinko Ukrainą. Mane apgyvendina centriniam stadione viešbutį, duodavo talonus, įdarbino mane į Ukrainos akademiją, instruktorium fizinį lavinimą, ir aš dirbau pas akademiką Patoną. O mano visas darbas būdavo, kada reikėdavo, jis labai mėgėjęs buvo lošti lauko tenisą, tai nuskristi į Jaltą, pažiūrėti, ar aikštelė nešlapia, ar galima jam atskristi, kad palošti. Tai visas darbas, kurį aš darydavau toje akademijoje. Davė stipendiją 80 rublių, dar dirbau akademijai, gaudo 80 rublių, tai 160 rublių, labai geras atlyginimas buvo. Ir pastovai vykdavo stovyklos, stovyklose prabūdavo apie 6-7 mėnesius, tai Alūštai, Jaltai, Fedosijai, tam visą laiką Kryme arba Kislovodskį, arba Maskvoj CSKA bazėje. Turint puikias sąlygas, rezultatai gerėjo sparčiai. Jau po poros mėnesių Rimantas Bagdonas tapo Ukrainos čempionu. Netrukus su Respublikos rinktine buvo pakviestas ir į tarptautines varžybas Lenkijoje. Savaime, aišku, reikėjo užpildinėti dokumentus, išrašyti autobiografiją. Nu, buvo viskas lengvai, išskyrus tie nelaimingi tremties laikoje, tarp beveik 14,5 metų. Tai aš galvoju, ką aš čia rašysiu, kad aš ten Sibirį, panašiai, kažkas man į galvą, ne nieks, nemaga, galvoju, aš rašysiu ten, kur, iš kur aš išvažiavau. Rašydavau, Lietuvska SR, Raseinio rajonas, Vadžgirio, silo, silo tai kaimas. Ir su tokia, ir pastoviai, kada reikėdavo išvažiuoti, reiškia, kiekvieną kartą vis naujus dokumentus, tai aš tai parašiau, kur gimės. Ir gyvenai Lietuvskas CR, Raseinio rajonas, Stilo, Mavučiai. Ir tas man padėjo į ilgą laiką iki 76 metų išvažiuoti į užsienį ir kaip ir nieks neusikabina gali. Iš tikrųjų tikėjo, kad saugumas, kad aš ten prigenau, iš tikrųjų tai aš vis tiek gimiau Lietuvoje, jeigu tai paėmus, paskui tik tai atsidūrė Sibirė. Kijevas Rimantui buvo dosnus. Daugybę metų alkį ir skurdą kentęs vaikinas čia galėjo ne tik sočiai pavalgyti ir gražiai apsirengti. Laimėjęs karinių pajėgų čempionatą buvo apdovanotas net butu. Studijuodamas Ukrainoje jis buvo atrinktas ir konkursui geriausia TSRS sportinė figūra. Nors pozuoti tuomečiam šalies čempionui greitai nusibodo ir jis pasiprašė išleidžiamas į treniruočių stovyklą, paveikslą dailininkas užbaigė pagal nuotraukas. Rimantas Bagdonas į pirmą kartą išvydo tik po 50 metų. Ilgai eksponuotas sporto muziejuje, neseniai paveikslas papuošė imtynių legendos namų sieną. Meno kūrinio atgabenimu iš Kijevo pasirūpino ukrainiečių treneris. Prabangiais remeliais bičiulis, taip pat buvęs imtynininkas, dabar kolekcininkas Edmundas Armoška. Ukrainos sostinės centre Bagdonas sutiko ir gyvenimo meilę. Gražuolė Evgenija, su kuria susilaukė 2 vaikų ir 3 anūkų. Niekad nesidurėjau pasakyti, kad mano žmona pati gražiausia. Treniruodamasis Kijeve, Rimantas Bagdonas iškovojo ir svarbiausią pergalę sporte. Tapo pasaulio čempionu. Į 1965 metais Suomijoje, Tamperės mieste vykusi pasaulio čempionatą, lietuvis pateko tik po atrankos varžybų Alūštoje, kur įveikė Valentiną Olejniką ir Aleksandrą Jurkevičių, būsimuosius pasaulio čempionus. Pakeliui pasaulio pirmenybės, mano galvoje sukosi tik viena mintis, kad pervažiuočiau sieną. Apie varžybas net negalvojau, prisimena Bagdonas. Ir kada jau pervažiam Rubežių Suomės, aš turbūt ir peržiūrėjau ir pasakiau, kad aš turbūt laimingiausias žmogus pasaulyje. Todėl, kad su tokia autobiografija išvažiavau į užsienį. Žinojau, kad daug prisijėjo susitikti su lietuviais, tie, kurie buvo Sibirė, sakysim, jeigu totoriai, žinau, toks Abdulajevas, tris kartus Tarybų sąjungos spartagenų galėtus buvo, niekur į užsienį nebuvo išvažiavęs. Tai mes jau tą gerai žinojom ir buvom susipažinę su saugumo darbu. Atvykus į pasaulio čempionatą, Bagdono laukė staigmena. Jis gavo ne sportininko, o izvestijų laikraščio žurnalisto akreditaciją.
Tačiau tai neišmušė lietuvių iš vėžių, atvirkščiai, dar labiau sutelkė kovai. Klostėsi gan lengvai. Pirmą kovą aš turėjau su Suomiu. Ir noriu pasakyti, kad Suomis buvo neypatingai galingas, bet kažkada man nesisekė, aš nepaguldžiau, aš nebatsimenu, gal 8 ar 10 taškų išlošiau, bet nepaguldžiau, nors pagal viską turėjau guldyti. Antrą kovą pas man buvo su libaniečiu, tai antrą kovą aš laimėjau per 15 sekundžių, tai mes kaip skaitėm, kad jeigu pakliūna tokie geri burtai, tai laisvas ratas būna. Trečioji kovoje aš kovojo su Krumovu, su Bulgaru, laimėjo aiškiai persvarą taškais. Ketvirtoji kova buvo pati svarbiausia. Prieš Rimantą stojo Lotaras Metsas iš Vokietijos Demokratinės Respublikos. Imtynininkas, kuris po 3 metų tapo Meksiko olimpiniu čempionu. Tačiau Suomijoje buvo dar ne jo, o lietuvio triumfo vakaras. Laimėjęs 2-3-1, Bagdonas žengė į finalą. Pagal tuometės taisyklės mažiau baudos taškų turėjusiam Rimantui užteko lygiųjų. O jo varžovui, Lenkui Boleslavui Mackevičiui, aukso medalį būtų lėmusi tik pergalė. 9 minutės kovos ir nugalėtojus skelbiamas Bagdonas. Pirmasis sportininkas iš Lietuvos tapęs pasaulio čempionu. Ne taip aš džiaugiausi dėl to, kad tapau pasaulio čempionu Tarybų sąjungos, ten ką gimna groja, kad kai ko nusiteikė taurė per prieimimą, kaip nugalėtojai, kažkaip tai man ta lietuvybė labai rūpėjo, galvodinuot, galų gale. Ir lietuvis tampa pasaulio čempionu. Kažkaip tai iš tos pusės aš daugiau patenkintas buvau, nes iš tikrųjų pakliūtinu iki manęs ne vieną imtynininką Tarybų sąjungos rinktinė nebuvo. O iš viso, jeigu paimto laikų lietuvių buvo gal 5-6 žmonės Tarybų sąjungos. Tai boksininkai buvo, Tamulis ir Pasniakas rinktiniai, lengvų atletį gal vienas žmogus buvo. O kitos sporto šakose nei gimnastikai, nei plaukėme, nieko. Tuo laiku nebuvo rinktiniai. Pasaulio čempionate Sovietų sąjungos imtynininkai nugalėjo net 7 svorio kategorijose iš 8. Tad Maskvoje buvo sutikti kaip nacionaliniai didvyriai. Kaip šiandien atsimenu, stalas buvo labai ilgas, sėdėjo generolai iš visų pusių, generolo pulkininką, levi maršalai, aš kariuomenį tarnau negaliu pasakyti. Nu ir armiečių buvo 3 žmonės, kurie tapo pasaulio čempionu, tai Anisimus, Aleksejus, aš ir Kolesovas. Kolesovas paskutinio laiku dirba sporto ministerijos Rusijos pirmininko pavaduotojui. Ir klausiau, reiškia, pas Anisimo, kokį tu laipsnį turi, tas sako, kapitonas, majoras, atjona, cipiši, užraškyk majoras, sakantis, kas tu, vir leitinantas, leitinanta vyriausia. O ant manęs išėjo, jūs kokį laipsnį turit, sakau, aš laisvai samdamas. Tai nori leitinantų būti? Ne, aš noriu mokytis. Nu, kažu atjutant, zapas jį buvom, leitinant. Pas mus imtynėse buvo nustatyti taip, olimpinis čempionas gauna nusipelnusi sporto meistrą iš karto, o imtynėse, jeigu 2 kartus tampi pasaulio čempionu. Bet parašė įsakymą ryšiams su to, kad ypatingas pasiekimas dar tokio nebuvo, kad iš 8 svorio kategorijos 7 pasaulio čempionai, tai mums visiems sutikė nusipelnusi sporto meistro vardą. Gražiai pasaulio čempioną pasveikino ir Lietuvoje. Jis buvo pagerbtas sausakimšame Žalgirio stadione per futbolo rungtynių pertrauką. Tik sesers kaimynai kaime tuo, kad Rimantas pasaulio čempionate laimėjo aukso medalį, nepatikėjo. Koks jis čempionas, per menkas, paprastas žmogus. Teko įrodyti. Žiūrėjau, tokį būris vyrų ateina, kaip 5-7 žmonės, aš negaliu tiksliai dabar pasakyti. Taip, turbūt pagėrė. Nu ir sako, žinai, jeigu tu pasaulio čempionas, tai tu gali su mumis persimesti. Aš tai pagalvoju, 5 ar 7, kur aš čia vienas, jeigu jie grėps mane už rankos, už kojas ir viskas. Ir sako, tai jau kur galima būtų persimest? Tai sako, čia ant žolės, sako, ne, jeigu jau nori, tai einam į klonę, net klonė dar šieno buvo. Nu, jie taip pasireikiavo, suprant, viskas, kaip iš vilpuko pas nieko nebuvo, tai vienas ten polė mane, aš į tą šieną numečiau vieną, paskui antrą, paskui trečią,
sumečiau aš tos visus kaimiečius į vieną krūvą. Įlika mano švogeris tik tai. Tas pamatė, kad tie iš to šieną krapštosi viską. Ir už stulpą tokie, reiškia, grėbėse, aplebyje. O aš tą stulpą kartu su to mano švogeriu patraukė į klonas, tas užgriuvo ant mūsų. Tai tie vyrai iš po kloną lipo, kas su guzais ant galvos, kas su mėlynėm, suprantat. Viską tai sekančia, jau praėjo kokią dieną ar antrą, kaimą pasklydo, kad Petronėlės sūnus paėmė už kampą ir nuvertė kloną. Tai, žinot, kaime jau tada jau visi pripažino, kad iš tikrųjų yra pasaulio čempionas pas mus kaime. Po pasaulio čempionato Rimantas Bagdonas išpildė dar vieną svajonę. Antrą kartą grįžo gyventi į Lietuvą. Jau ne vienas, su žmona ir metukų sūnumi. Sugalvojo, kaip išvengti kariuomenės. Ukrainoje jau pabandęs rašyti jaunimo laikraščiui, Vilniuje pradėjo studijuoti žurnalistiką. Įdomias studijas buvo, daug žinių. Praktiką pradinėjom tiesos redakcijai. Mašinėlių nebūdavo, viena mašinėlė ant visas grupės. Bet paskui, aš sakau, kas mane, gal iš manęs tai žurnalista neišėjo. Tokia profesorė Laigonutė sako, gerbiamas Bagdonas, jūs geru žurnalisto niekad nebūsit, sakau, tai kodėl gerbiama dėstytoja? Sakė, jūs gyveršit viską iš jūsų kalbos. Tai aš supratau, kad man laikas jau kažkaip ieškoti kitą specialybę. Netrukus teko atsisveikinti ir su sportininko karjera. Pačiame jėgų žydėjime, 28-erių. Tapęs pasaulio čempionu, Rimantas Bagdonas treniravosi dar daugiau. Juk kitą met planetos pirmenybės vyks Jungtinėse Amerikos valstijose. Tolide, gal pavyks susitikti su tėvo ir seserimi. Deja, vos prasivėrusios durys į pasaulį buvo užtrenktos prieš pat nosį. Labai geroj formai buvo, kad galėjau vidutiniam svorį išlošti, pusunkiam svorį. Ir nejaučiau, tokias, daug geresnė forma buvo, bet lyka savaitė iki išvažiavimo, reiškia, pasikvietė mane, pasakė, kad jūs neteisingai pildot dokumentus ir kad jūsų tėvas gyvena Amerikoje, viską jūs mums apgavot ir tiek laiko, reiškia, mes tikėjimės jūs, vienu žodžiu, beveik mane priešų padarė visos rinktinės. Galima skaityti, kad 10 metų paskui aš negalėjau užsienį išvažiuoti niekur, o dalyvau Tarybų sąjungos čempionatuose, nelabai ir buvo. Jeigu tu ne Tarybų sąjungos rinktinė, tai savaime, aišku, Lietuvoje nebuvo tokio priešininko. Aš pirmus metus imdavo 4-5 partinius, kad iš tikrųjų gauti krūvį, ten nesiskaičiuoti sunkiasvoriai, pusunkiasvoriai. Bet kas su manimi eidavo pastreniruoti, aš visada būdavau dėkingas. Bet jų pasiruošimas nebuvo ant tiek aukšto lygio. Galim būtų ten sąjungoj. Sovietinė armija atitarnavęs 68 pabaigoj. Tarnavau sunkiai sporto batalionį, jau prieš tai sportavau graikų romėnų. Ir žinot, vyko turnyras Vilniuje. Pamenu, pirmą kartą pamačiau Rimą Bagdoną turnyre. 3 kovas laimėjau ir man mano svorį reikės susitikti su Bagdonu. Bagdonas pasižiūrėjęs, jis tada 65-ais buvo grįžęs iš pasaulio, su šlove. Tai jis man sutvarkė pirmoj minutėj pabaigoje. Tai o tai jis labai gražiai numetė ir nevargo. Jis pamatė, o aš toks, žinot, iš armijoje buvo labai fiziškai stiprus. Jis pamatė, kaip su mane. Tai vat, jo pirmą pažinti. Jeigu jis nebūtų tapęs pasaulio čempionu, tai aš manau, tikriausiai niekas nebūtų jam uždarę durų tarptautinėse dar varžybose. Mes turim suprasti, kad Tarybų sąjungoje kova politinė tarp sportininkų vyko labai stipri. Kol tu esi iki tam tikro lygio, tai tu esi nematomas, neanalizuojamas, matomas, taip galima pasakyti, bet nesi analizuojamas, kaip tave eliminuoti iš to rato sportininkų, kad nebūtum konkurentas tam tikriem žmonėm. Būdavo taip, jeigu tu esi Tarybų sąjungoje 6-tukė, tai tu esi galimas tapti, jeigu išvyks į tarptautinės varžybas, pasaulio čempionų, olimpinių čempionų, Europos čempionų. Tai būdavo toks vertinimas. Dėkingas Dievui, kad taip ilgai aš galėjau nuo 60 iki 66 metų išvažiuoti į užsienį ir pamatyti pasaulį. Tai svarbiausia. Bet jūs žinokit apie tai, nekalba, kad tai kažkokie tai buvo žmonės, kurie jam kenkė. Jūs tų dalykų pas nepasakojo. O kas, žinot, kitas žmogus sakytų, va mato, kiek aš kentėjau, ką aš patyriau, kiek aš skriaudos, reiškia, pajutau.
po pasaulio čempionato buvo tarptautinės visos varžybos uždarytos. Niekada jis apie tai negalvojo. 20 metų aš jį pažįstu, kad jisai skustusi, kad kažkokia tai, aišku, bloga valdžia reiškia jam tai padarė. To niekada nebuvo. Aš manau, jisai būtų buvęs ir dar pasaulio gal čempionas, ne vieną kartą, gal ir olimpinis čempionas, būtų Europos čempionas, bet jis to negalėjo, bet jis apie tai irgi labai ramiai kalba. Ramiai kalba be jokio pykčio, be jokio kažkam tai pagiežos, be jokių kaltinimų kitiems tiems asmenims, kurie visą tai padarė. Su tėvu Rimantas Bagdonas susitiko tik būdamas 37-erių. Nors kasmet gaudavo iškvietimą ir pildydavo prašymą išleisti Jungtinės Amerikos valstijas. Mama išvažiavo gerokai anksčiau, po to, kai sūnus tapo pasaulio čempionu. Šeima taip ir liko suskaldyta. Dabar už Atlanto gyvena Rimanto sūnus Algis su dviem jau suaugusiais anūkais. Nuskrido prieš 30 metų aplankyti močiutės ir pasiliko. Ir kada Chruščiovas buvo Amerikoje, mano tėvas, nežinau kokiu būdu, ten, žinoma, surežisuota buvo, tai iki Chruščiovo su pareiškimu kaleistų žmoną atvažiuoti į Ameriką. Ir Chruščiovas parašė, aš pats savo akim mačiau, parašė, net problemų. Ir mama, kada formina į Ameriką, 65 metais, sakau, mama, nevažiuok, mane, jeigu sužinos, kad tu išvažiavęs tikslai, neišleisti pasaulio čempionatą, jie 65 metais. Reiškia, praleidu metus, neformindu 6 irgi, kol aš atvažiavau, sakau, mama, gali formėti dokumentus, reiškia, važiuoti į Ameriką, viskas, aš čia pasiliksiu. Ir jį pradėjo formėti, aš žinau, kad matyti saugumas su ją ten pokalbės turėjo, tai saugumės čia tiek įsitikinė, kad Tarybų sąjunga geriausias gyvenimas, sakė, moteriškė, kur tu važiuoji, iki ten badaujantis kraštas. Sako, nu Sibiras irgi nebuvo nei iš badaujančių kraštų, sako, bet išgyvenau. Likęs be sporto, tai yra pagrindinio pragyvenimo šaltinio ir be vilties tapti žurnalistu, Sibire užgrūdintas Rimantas nepasidavė. Jis dar kartą pakeitė specialybę, perėjo mokytis prekybos ekonomikos ir, kaip pats sako, ėmė maitinti žmonės. Man vismenis maitinimas ne tiek patinka, kaip man patinka, kada žmonės valga. Aš iš šono sėdėdamas visada galiu pasakyti, ar žmogus su apetitu valga, jis nepergyvena, ar pas jį nėra kokių minčių, suprantant viską, jeigu aš sėdžiu kažkur už 2-3 stalų, tai aš gal prisifantazuoju, bet man atrodo, kad aš jaučiu tą žmogų, kaip jis jaučiasi valgydamas. Ir sakant, šis metais bus 50 metų, kaip aš maitinu žmonės. Maždaug paskaičiau, kad kiek žmonių praėjo pro mane, ne tiesiogiai, kad aš aptarnavau, taip pat tuos metus apie 15-18 milijonų žmonių. Kaip sakoma, mačiau, ploviau galindus, nurinkinėjau ir panašiai. Aš dirbau ir šaltinėlį, ir restoranas, ten naktinis baras buvo, tau ir ragas. Nebuvo ne vienas sportininkas, kuris užėjo į restoraną, ir aš nepasiūlyčiau jam pavalgyti, arba atsigerti kavos, arbatos. Nu, aš neatsimenu, turbūt tie, kurie su mane buvo susitikę, irgi negalėtų pasakyti, kad aš nepasiūliau padraugauti, pasišnekėti, supranat, kad kažko būdu patart, žinom, pavalgyti. Ir tas gal atėjo nuo to laikotarpio, kaip aš buvau Sibire ir mane irgi rusai porą kartų pavalgydina. Dabar versle padeda ir dukra Inga. Banke parašą deda jis, sako Rimantas Bagdonas, bet aš kasdien važiuoju į darbą. Mes su tėvu verslą savo turim, abudu esam akcininkai, tai tėvas man dar ir partneris biznio. Kiekvieną dieną, sakykime, aš tokios funkcijos pas mane yra daugiau vidinio vadovavimo, bet visi sprendimai, kurie įmoniai vyksta, visi yra kolegialiai priimami ir tėvas kiekvieną dieną atvažiuoja į darbą ir tikrai labai aktyviai dalyvauja. Neįsivaizduoju kokias 2 dienas be jo. Tikrai ne. Tačiau verslui, ko gero, atitenka tik 30% laiko. Likė 70 sportui, tikina žmogus orkestras. Šiaulių sporto gimnazijos mecenatas, Lietuvos kūno kultūros ir sporto sąjungos pirmininkas, Imtynių federacijos garbės prezidentas. Jeigu tu sutiksi į oro uostę, kur dalis verslo ten
vyksta, tai jis visada ras tau dėmesio su tavim pašnekėti, įsigilinti tavo problemas, paklausinėti ne tik apie sportą, bet ir apie asmeninės kažkokias tai ar problemas, ar godas. Ir va, tas nepapirkas toks tikras natūralumas labai visus mus pozityviai nuteikia. Dar tokia tradicija yra, kad į stambesnius renginius ar grįžtant iš jo Rimantas atvažiuoja pasitikti pats. Tai mes dažniausiai susiskambinam, ar federacijos aktyvas, bet šis aplink, kurį sukasi, tai vėl Rimantas Bagdonas. Jis moka pasitikti šiltai, rast laiko nuvesti galbūt į savo kavinę ir pabūti ten visiems kartu, kad vėl pasidžiaugti galbūt tais pasiektais laimėjimais arba padaryti ten kažkokias tai išvadas, gal nepasiektų rezultatų, bet aš jis, apie kurį viskas sukasi, tai Rimas Bagdonas. Labai dažnai mūsų keliai suvesdavo, ilgą laiką buvome imtinė federacijų kartu komisijose. Net atsimenu, dvi kadenciją buvome su jo olimpiniam komiteto ekonomikos ir biudžeto komisijos buvo vadovas. Tai jis niekada, netinginis buvo to prasme, kad jis apart sporto pakviesdavo kokias organizacijas sportininko rėmimo. Turėdamas nedidelį verslą yra labai nuoširdus, jeigu jau bėda kam, ne tik sportinio gyvenimo, tai sugebėdavo Rimas sportiniam tikrai padėdavo. Aš jį pavadinčiau, žinot, geležinis žmogus be pykčio. Tai žmogus pirmiausia, kuris spinduliuoja nuoširdumą, paprastumą, draugiškumą, norą padėti kitam žmogui, mokėjimas išklausyti kitą žmogų ir niekada jis kito žmogaus neapkalbės. Ne iš geros pusės, gal ne iš blogos. Jisai turi tvirtą savo nuomonę, jeigu jo paklausė, jisai pasakys. Bet pasakys tokio, be pagiežos. Tai žmogus iš viso neturi tikriausiai baimės jausmą, neturi neapykantos tų blogų vertybių, neturi to pavydo jausmo. Tai žinokit, žmogus yra nepaprastai apdovanotas gerom asmeninim vertybėm. Tai ir žinot, suderint, kad pas žmogų būtų jėga, kaip sakyti, ir aš galiu pasakyti, aš matau ir šiai dieną jėgą. Traukia savo vyriškumų gal kaip asmenybė, kaip yra, kai jisai, jo gyvenimas buvo nelengvas iš tikrųjų prie tų laikų, tais laikais, ir kad prasimušti stipriausių ir pasaulio čempionų, tai yra vien tai parodo, kad žmogus yra tikrai vyriškas ir negano to bendraudamas su jo, tu supranti, kad tai yra asmenybė iš tikrųjų, iš savęs iš tikrųjų, jis yra labai protingas, išsilavinęs, visada galim pašnekėti daugelį temų. Ir vien matau, tai žmonės traukia iš tikrųjų, mūsų taip pat. Rimas dalyvaudavo visose mano parodose, aktyviai labai pat pradėjo domėtis. Tai knyga, tai paveikslas, žodžiu, visapusiškas, su gera energetika, intelektu, komunikabilus, žodžiu, puikus vyras, puikus bičiulis, mylintis savo šeimynas. Ir pavyzdys gali bent kur, galima jį. Ir visur tinka. Bet koks mūsų renginys federacijos, kada dalyvauja Rimantas Bagdonas, įgauna visai kitą svorį. Tai visų pirma, dėl to, kad šalia mūsų ne bet kas, garbės prezidentas, pasaulio čempionas, žmogus su gyvenimiška patirtim ir sėkmingas verslininkas ir visais kitais atžvilgiais, tai žmogus, iš kurio galima mokintis. O antra, tai yra ramybė. Ir tokios emocijos į šalį dvedavauja protą. Šiemet jau 18 kartą buvo surengtas Rimanto Bagdono imtynių turnyras, kuriame labai noriai dalyvauja daugelio šalių atstovai. Varžybos vyksta pagal tokią formulę, kad būtų naudingos būtų Lietuvos sportininkams ir treneriams. Nes mūsų valstybė nėra didelė. Mes norime tą kontingentą pasikviesti kuo aukštesnį, todėl prisitaikom prie amžiaus grupės, kurioje tuo metu būna mūsų perspektyviausi geriausi imtynininkai. Yra, todėl jisai kartais būna jaunių turnyras teko būti, kartais buvo dažniausiai augusių arba U23. Buvo vienais metais labai pavykęs, manau, komercinis, kur dalyvavo tik sunkaus svorio imtynininkai. Žinau, kad labai visiems patiko, tai galbūt kažkada grįšime vėl prie tokios formulės, jo lab, kad
Dabar dar be Mindaugo Mizgaičio turime ir kitą labai talentingą sunkią svorę. Mantą Knystautą, šalia jo pusunkio svorio imtynininkai irgi gabus, stiprus. Tai prie kokios formulės mes apsistosim, nežinau. Galbūt nėra blogai ir dabartinė. Kada mes tada taikomės prie mūsų Lietuvos poreikių, prie rinktinės trenerių kažkokių tai pageidavimų. Visada varžybų trūksta, didelį pinigai kainuoti, mes geriau pasikviečiam, maždaug nuo 8 iki 12 šalių užsienyje dalyvauja, ruošiam ir kviečiam daugiau tų priešininkų, kur mes planuojam, kad kažkur tai gali užimti prizinę vietą pasaulio čempionatas į Europą ir Olimpinių žaidynių. Visi šitie sportininkai, kur mes dabar garsų septynininkai, Kazakievičius, Jezierskas, Vinskaitis, Mizgaitės, jie visi praėjo tas turnyrus ir jie yra laimėję po 5-6 kartus. Iš savo pradmenų yra imtynė, tai kraujai yra, tai yra jisai, aš irgi stebiuosi dabar, kai jis jau būdamas garbingo amžiaus, jisai, jo turnyras vykdomas visą laiką, jisai visuose turnyruose, kur tik gali atkažiuoja, nes kai šmenysiai buvome, Vokietijos Grand Prix, jis irgi buvo su mumis, jisai, nu, matau, jis gyvena imtynėm ir negaliu pasakyti, kas jį traukia jam, bet tinka, gal aš norėčiau būti gal toks pat kaip jis, jis tikrai padeda daug imtynėms, jis dalyvavo kiekvienam mūsų federacijos posėdėje, diskutuoja, išreiškia savo mintį, galbūt kritikuoja, bet taip tai normalu, tai yra diskusija ir gimsta normalūs sprendimai. Net trejose olimpinėse žaidynėse dalyvavęs pasaulio vicečempionas Mindaugas Ežerskis sako, kad Rimantas Bagdonas buvo vienas iš jo idealų, dėl kurių nusprendė pasirinkti imtynių sportą. Jis savo pavyzdžiui įrodė, kad tarp pasaulio elito gali būti ir lietuvis. Vėliau pagelbėjo ir patarimais. Tai buvo 2000 metai, atranka į Sidnėjaus olimpinės žaidynės ir mes dar dalyvavau atrankiniam turnyrei, buvo atvažiavęs tuometinis prezidentas Andrejus Gribojedovas ir Rimantas Bagdonas kartu pažiūrėti, kaip mums sekasi. Ir buvau gerai pasiruošęs, liktai viskas, bet gavosi pirma kova labai sunkiai su Kinijos atstovu, jis nebuvo stipriausias, nu, bet vos įsikapščiau iš tos kovos. Ir ten dar liko, iki tokio lapį išsaudėto lieka 3 kovas ir toksai nerimas gaunasi, nerimas didelis, gal aš tikrai nevertas papulti olimpiadą. Ir gavosi nutikimas, kad Rimantas ten dar tarp kovų buvo ten 1,5 valandos maždaug, prieino Rimantas, sakai, einam pasivaikščiosim. Nu, kažkaip man, nu, išeiti iš salės kažkur, nu, sakau, to reikia greit, reikės kovoti, reikia ruoštis. Sako, spėsi pasiruošti. Nu, mes išėjom taip į lauką, vaikščiam, neprisim ten aplinkų į salę, ten 2-3 ratus ir pokalbis buvo labai paprastas. Jis sako, vienokai tu nesi tu ant kilių. Nu, sakau, nu jo, nu, galbūt aš noriu laimėti dar kažką. Tai sako, tas tas labiausiai trukdo, sako. Kai tu pradėsi galvoti apie savo priešininką, apie tai, ką tu gali padaryti, o ne kas tas laukia, ką tu išloši, ką tu praloši, tada tau pradės viskas gaudys. Nu ir tai tas pokalbis, mes ten pasivaikščiojom 30 minučių, kažkur, man atrodo, ir gavosi toks atsipalaidavimas, nusiraminimas kažkoks, jisai ten papasako apie save daugiau, tokius, kaip jis ruošdavosi kovom, ir gavosi, kad po to grįžęs į salę, aš laimėjau dar iš eilės 3 kovas ir patekau į Sidnėjaus olimpinės žaidynės. Rimantas Bagdonas jaunus sportininkus skatina ne tik žodžiu, bet ir pinigais. Sutikęs būti Šiaulių sporto gimnazijos mecenatu, 6 geriausiams moksleiviams jis skiria stipendijas. Taip moku nuo jau 3 metus Šiaulių sporto gimnazijai. Geriausiam sportininkui, tie, kurie mokosi nemažiau, turi 8 balų, turi gerus sportinius rezultatus, 4 žmonėms, reiškia, skiriu po 100 eurų kiekvieną mėnesį ir 2 stipendijas po 50 eurų kiekvieną mėnesį geriausiam Šiaulių sporto gimnazijos moksleiviam ir sportininkam. Mes kalbėdavomės apie tai, kad, žinot, vaikai, kurie sportuoja ir gyvena, pavyzdžiui, Vilniaus mieste, Klaipėdoje, Kaune, jie turi visiškai kitokias galimybės kelti savo sportinį lygį, turi visai kitas galimybės tubulėti ir mokslėje, ir sporte. Rimant, sako, reikėtų Šiauliuose gal sporto salę, kaip nors gerą pastatyti, nu kokią sporto mokyklą geriau, kad turėtų šalia. Ir jis visą laiką ten būdavo, jis net važiuodavo žiūrėti, kaip vyksta tos statybos. Ir dabar jo yra vardu netgi imtynių salė ten atidaryta. Jis visą laiką tuo gyvena.
Tėvas labai aktyviai į kalėjimus važiuodavo, irgi kalbėdavo su kaliniais, nu kiek galima, kiek galima žmogų paveikti, kiek iki jo dasibelst galima. Jis bandė va, dirbti tą darbą, kad to žmonės kažkiek sudominti, galbūt gražinti, gal kažkas per kažkokius prisiminimus, per kažkokią patirtį, kad kažkas geresnis pasidarys, kažkas prisimins kažką, kažkas gal kažko nedarys. Prienuose su gerbiamu premjeru prezidentu Brazausku buvo pastatęs sportininkų prieglaudą 30 kambarių. Ir suradom ten kokie 5-6 sportininkus, ypatingą sumą kilnojimą, aš atsimenu dviratininką ten su šeimom. Nu, neprigyja, ne, kažkaip tai federacijos, nesurado galų, ką ten galima buvo nukreipti. Praėjo 5 metai, tą prieglaudą sportininkų uždarė. Mes visi ir žinojom, kad čia sportui reikia tiesiog palaukti ir mūsų tada eilė bus. Mama visada skatino, mama visada tėvą stumė ir visada sakydavo, tu važiuok, čia tavo sporto draugai, tu nuvažiuok, tu padėk, tu padaryk. Dėl to, kad tu gali padaryti, kitas nepadarys ir jeigu vaikam kažką, tu irgi padaryk ir tėvas. Tikrai, kiek jis taip mokyklų pervažiavęs, kiek jis su paskaitom, paskaitėlėm ir tas jo noras tos vaikus nuo tų gatvių patraukti, kad jie sportuotų, kiek jis tik galėjo, jis visada tą darė ir daro ir tikriausiai ir darys, kiek sveikata leis. Tikrai, šeima visada jį palaikė. Mama buvo pagrindinė tėvo rėmėja, sako duktė Inga. Deja, 52 metus su žmona nugyvenęs Rimantas Bagdonas, prieš 3 metus jos neteko. Tam būte, kur mes su žmona pragyvenu tiek metų, retai pasirodau pagrindę. Gyvenu sodo name, kur visi patogumai, šalimai ežeras, miškas. Pasakyti, kad labai liūdna, ne, draugų dažnai užvažiuoja, niekas neatsako, kas atvažiuoja, paskambina. Nu, labai dažnai su buvusiu premjeru susitinkam irgi aptariam. Ką galim padėti sporte, gerai atsimenu žmonos žodžius, kad tu apie politiką mažiau šnekėk ir nesigilink, tu apie sportą, vat sportą tu nusimanai ir padėk žmonėm. Tėtis liko vienas, bet tikrai ne vienišas, tikina duktė. Jo darbams, draugams ir pomėgiams paros neužtenka. Vienas iš laisvalaikio malonumų žirgai ir to kaltininkė pagrandukė dukra. Daugkartinė šalies dailiojo jojimo čempionė. Dabar jau į balną sodinanti ir savo 7-metę dukrelę Vakarę. Mano mokinys baigęs Panevėžio sporto mokyklą, dirbo valstybinio trenerio rinktinėje, atsakingas buvo už dvikovinę sporto šaką, Vileita Gintautas. Tai jis buvo atsakingas už jojimą ir už konkurus. Jis sako, ne, kad pas mus dukras jau 10 metų nuvežam į Birmingtą, tegul jie pasižiūrė žirgus. Turbūt kokie 2-3 dienos ta jo dukra pasitraukė, o maniškė liko. Tai kažkur praėjo savaitę, jie ten treniravosi viską. Ir vieną kartą skambino, kad jie ten nukrito nuo žirgą. Aš važiuoju, jie perrišta, uždantuota. Tai nuvežiau ligonį, labai to nosis sutinus, tai galvoju, pas sūnų nosis sulaužyti, pas mane nosis sulaužyti. Tai dabar dar pas dukrą mergaitį nosis bus sulaužyti. Tai ją perbintavo, reiškia, viską praėjo, kokias 2 dienas ieškam savo kiemį vaiką, vaikas prapuolė. Tai aš į mašiną važiuoju į Belmontą, žiūriu, kad mano sudantuota dukra sėdė ant žirga. Tai aš net nesirodžiau. Visada, kiekvienas varžybas, kokios be būtų, kaip aš ten kreivai šleivai bejočiau, visada ateidavo ir visada įsižiūrėdavo ir visada plodavo ir visada sveikindavo ir laukdavo visada. Dabar keletą žirgų dar turiu, o išlaikyti juos reikia ir tikrai išlaidos yra. Ir visada pamastau, galbūt atsisakyti, gal jau laikas atsisakyti. Jau ir atsisakyčiau, tikriausiai, jeigu ne mano va, tėvų pozicija ir iki paskutinio tėvui tik užsiminu, galbūt parduoti ten tos arklius. Tai vieną palik visada, tai vat. Va šitą reikia, jeigu jis pradeda eiti. Jo. Aš taip pat jau sportuoti, tai kažkaip tai visas mano gyvenimas pasikeitė. Jeigu aš iki sporto ten, turbūt ir drabužių tu daug neturėjau, ir pavalgyti neturėjau, bet kada atėjau į sportą, iš karto į pavalgyti drabužį, išvažiavimą, suprant, viskas.
Ir kažkokie tai pinigai nebuvo milijonierių, bet niekad nebuvau skurdus žmogus. Pasakyti, kad man kažkas tai nesisekė gyvenime, tai aš negaliu. Aš visą laiką esu optimistas ir skaitau, kad visi žmonės turi būti optimistai. Visada eina iš jo pozityvą. Aš nežinau, ar pas jį gal nėra tokių niurių, blogų dienų, ar šiaip atrodo iš šalies, kad nu, idealiai viskas sekasi. Nu, taip žmogui iš tikrųjų ne visada tai bus, bet kada susitinki, tą pozityvą gauni taip, kaip, nežinau, kaip pasakyti, kaip iš kokio kunigo. Gal kaip iš mokytojo, kuris moka paslėpti tas neigiamas emocijas ir spinduliuoja tą gerąją šiltą jėgą. Tai yra įgimta arba Dievo dovana. Jokio pykčio, jokio, kad ten kažką pakeisti, ten ne taip padariau, nėra. Vat duota jam taip. Duota jam iš viršaus, iš gamtos. Viskas, gali tik lygiuotis, gali tik pavyzdį paimti. O prilikti tai aš nežinau. Nemačiau dar taip. Kiti, nemačiau pas kitus. Pas jį yra, o kiti neturi. Bet galima pasistengti kažkas panašaus, kad būtų. Bet čia tada reikia stengtis, o jam natūraliai. Va taip vat, fortūna, žvaigždė. Mes vienu laiku gyvenam trijuose kontinentuose. Mes su mama Sibirė Azijai, vyriausias sesuo Europai, o vidutinės sesuo su tėvu Amerikoje. Tai ne taip blogai, tai kontinentus valdėm. Thank you.